Šiandien Jėvas gimtadienis. Labas rytas. Jo, aš irgi sveikintas gimtadienį. Nieko nepalikti. Pasinark. Vienas, du, trys. Oho, to. Gimtadienio proga važiuojam. Kur mes? Į Kiprą. Į kur? Į Kiprą. Man daug pūtų. Ir savo bučkį? Ir bučkį, sesį. Atsigėlė. Kai sakiau, da, šiandien atsigėlė man. Stengis, pastangų rodik. Jo, o čia tai gerai. Fui, Kipras! Ate, atvešim tau iš Kipro. Einam, to jau užsidėsiu tave. Da. A čia lėponėlė mūsų. Aš mažiausiai daiktų pasiekti. Man užtenka, kas, poras suknelių, žurtukai. Eik, tu savo kaip gražu, fantastika. Super. Matau aš jūrą. Susipažinimas su... Ką, kad čia visą lavą aš pamiršau, Kipras. Oi, bulvės. Sorčikė, tau čia gerai. O tu su savo šito galėtum tik. Kur beeitumėm, ką bedarytumėm? Einam namo gal. 17 vis tiek. Bet negerai, mamytė. O tu nevalgiai? Mes įdarėme, kad tu valgysi, ne? Nu, lavos jūra. Viduržėme jūra. Mama žiūri, kur prie kokios balos naitėjai vis. Gimtadienio šokis, Jėvas, šaunalė. Mama, moki taip, pažiūrėk. Bet rankom daugiau daryk. O. Bet tai kokia rami jūra. Ką tu darytum? Vakarai šiukšlę surinkinėčiau už paplodimą. No. O dienomis manikiūrus daryčiau. No. O ką aš veikčiau? Tu kaip ir visur, nieko. Alfonsas. Ah. Ką? Nieko baisaus. Čia, žinau, galim. Labą dieną. Radijos. Bet jeigu žiūrėsiu suknelę, jau tai jis. Vaikai, pučia savo valtį. Pagaliau išsibraunam iš namų. Va, vaitus gerk. Va, kokias kaps. Va, pas mūsų kokią, pažiūrėkit. Super modelis. Šiandien išeinat baltaodžiai, grįžit juodaodžiai. Thank you.
Стала. Как это? Стала курсус. Стала. Кавики. Няко. Как ты няко? На то, как кашкавики? Не, няко. И кашка. Nieko. Mūsų viešbutukas. Matosi jūra. Moteris gražios. Sveikuolių maistą valgom. Čia, čia. Варик, варик, варик. Ай, гертулип, дары, Стелла. Че не аж? Давай, лип, лип, лип. Гербей? А ты греешь? Ha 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 ha. Ага. Нафилмовал. Отец. А идем далее. Мама с Майкой в шоке. Тейп, тейп. Я все в шоке. Ну. Идем далее. Мамочка. Отдыхай. Отдыхай. Я маленькая. Молодец. Варенок, Васек, ну плавки, плавки поте. Плавки, лапы грейте, все, лейка. Палап, палап. Šaunuolė, Stela, to penkis. Pašiot. Žudė flamingo. Сесть ant arkliuko. Ну ка, važiuosim?
Jau greitai. Pamai, va to. Ne, kaip pasakė, negalima. Einam ant rato. Ką? Eit, aš noriu čia. Gerai, ir aš noriu čia. Aš tai laikysiu, kur čia galima laikysiu. Pažiūrėk, kaip aukštai Stela. Eik tu savo. Tik nekrūtėk, ramiai sėdėk. Jūra, na, vaikai. O mes jau aukščiausiam taške. Pažiūrėk, Stela, prašyta. Va, pažiūrėk. Gerai. All right? No. No? You can change. Atei sugedo vienas. Neužsisegė vienas. Važiuojam, mama šiandien filmuoja. O, Jeva. Oho, šaunuolė. Oi, šaunuolė. Mašiną nusipirkti reikia? Žąsinį pamiršom. Žąsinį tilps į mašiną? Mes ne... Ne, įspūsim. Turim nabėti? Išsinamavom naują mašiniuką, bandysim. Kaip tu galvoji, kaip aš susidėsiu? Nu, va, kaip mes aukštai. Čia gražu. Labai gražu. Mes čia. Nu, jų pilno vaikštų čia pa visą salą. Laukiniai, aš nesilaikiu. Aš tikrai nesilaikiu. Duok. Labas rytas, vaikeliai. Šilumos jums dozę duodam vėl. Mano fotoaparatą paėmėjai bent? Bent, paėmėjau. Mes patekom
Ir čia kažkodėl labai populiaru yra asiliukai šitai salai. Neatsiejama šita. Neatsiejama jų kultūros dalis. Ir va čia kaip tie asiliukai atsirado. Mama va atsirado. Ala. Va, čia reikia būti. Pamajuokia stela. Kada? Emilio, kaip čia atlaisės? Kaip čia Я в этом купе на паре ее и ел. Сейчас уже лезть, да? Все, лезть мне, да? Пусть понадобится показать. Опа, поехали, браво. Я так вешу чуть-чуть. У вас вот тебя зовут Дима, у вас я. Что-то со стерюкой, то да и я. Будешь по-русски писаться? Дело, да? Kaip reikalai? Gerai, gerai. Asiliukai labai geri. Labai geri, tai asiliukai, taip. Lietam, na, primėra, čia yra bala 38. O griebė taip visai? Ne, paima griebė, duokit tam tik. Nu, tai tas turės mane. Man dar. Nu ką, iškryta viskas? Kaip vanduo, Jeva? Karštas? Šiltas? Čia laša iš viršaus va. Tėtų pasiekau kovą. Tas kromaliukas. Kromaliukas veidas, o jo didelis kūnas. Aš noriu šitą taip pasakyti čia. Nu, paimti, pasiekti, bet aš nepasiekiu. Kažkur, kur teka vanduo. Oho. A, čia visai faina bus. Kokie va čia vaizdai? Nusileidom pasus 300 metrų į apačią. Tipo 300, gal mažiau iš. Ir randam tokį vaizdą. Taip, mama? Graži, unikali vieta. Bet kad jau super, super, nepasakyčiau. Kopim į Olimpo kalną. Va, palydėsim saulę kalnuose. Nenusileis. Po truputį. Ką? Artėjom link kalno viršų. Mama! Ką? Saky gražu. Jeigu pasakysi negražu. Ne, dar pasigrįžiu. Mama! Girdžiu, Estela, girdžiu. Oho, visai mes gerai čia. Taip, tu savo, Jeva, pažiūrėk pro langą kitą pusę. Va ten mes jau virš debesų. Šiek tiek pro šakas matosi. Jau, jie
čia jau 21 laipsnis, aš žiūri, kad kondiškės jau nelabai reikia. Olimpo kalnas, čia jau sutvėrė. Oho, taip, ir šitas nuot... Nu, papa, pasifotink, šaunolė, ir tu žiūrėkime. Jei... Jeva, pasitraukti. Čia daug daliai. Paragaut vyną, bet pavėlavom. Čia kažkoks tai vynas, gaila jisai visas išgertas, bet padaryk taip. Ten mūsų viešbutis matosi mūsų žinogaros. Viešbutis toks, bet mums gerai. Kifre, rufu viešbutį. Nu, einam. Cipa, kaip tešnė vairuoja. Vaikai, pamajuokit šlapukį. Pasižiūrėk į priekį. Pranugariam. Čia jam? Taip. Duok dar vieną. Ta? Taip. Duok, duok, duok. Kaip jie ant žemės pasiem? O ko tu bėjai duoti? Oi, tu. Jeva, pabandyk, nebijo. Tas mažiausiai geba. Aš mokau. Šaunuolė, matai tu? Eina. Kaip geriausia. Kaip iškysės galvo tai? O, kad šitas dar negalvo. Eina. Va, šitam duok, va, šitam. Va, tai kokie dantukai? Jie neplėšų. Ei, duoti šitam. Nu, laižiu kamerą. Tai jie suotus, ar jis nematėjau. Visą gerą datų. Visą gerą datų. Juodas labai išdykęs, matink. Negavo kaip tu. Toliau, toliau, jis negali dėsėti. Šaunuolė. Duok, kuriam nori, tam ir duok. Aš dar nupirksiu, nebijok. Duok. Viršui dar vienas. Tam duok. Tai net lietai valgo. Nori? Nepasakyjo. O krapštos jausyti. Nu, pakel. Aš pagulėjau ant saulės, pasirodė visiems dabar tavo Mamytė atėjo. Atėjo mamytė. Gera mamytė. Mamytė gera.
Nu. Daugiau nėra. Gerai, šaunuolė, ate. Matai krokodilą? Matau, baisu. Baisus jis. O, atsimerkė. Atsimerkė, matai? Oi, tu toj man. Nu, viskas, važiuojam prie Afroditės Rocks. Va, išvažiuosim kažkokį gražą vietą. Prie jūros. Čia vanduo subėga ten. Reikia eit per tenai. Taip. Vienas tėvas. Tėtis. Tėtis? Eik, eik, eik. Vienas. Geriausia vieta. Nu, pučia? O, vėjas pučia. Gerai, čia jo, pradžiu. Taip pat pas mūsų vaikai miega. Va, tai dabar jau reikia keltis. Tai tu kas tave mokys, kaip reikia valgyti, kaip jie nuką gerti. Taip. Iškrisim lėktuvų. Visi? Tai įsivaizduok, kaip jinai jaučia tėvus. Nu, va, šilumą ir... Taip, jie gero neguočina. Jis taip pat jis pravart tokius. Dabar prieš vėjas. Labas rytas. Tai jau. Galvojant, krizas. Jo, nema. Wow! Look
at the spectacular view. Plauksime stala? Aš laikau kamerą. Tai kažkur pamatysim vandą, matau kur. Vietai. Ar tai yra vadovas? Ja. Evai, I don't want to get bother you, but we have more fun than you. Tai paskutinį didelį žuvis gali pamatyti. Krantė? Jo, daugiau žuvų, vis tiek. Čia tik prie manęs. Pamačiau žuvyčių. O, pilna žuvyčių. Gali stovėti. O, žuvytė, tu ką nuplaukė? O, patėjo žuvytė. Taip. Gerai, šaunuolė, o taip va. Atėjai šaunuolė. O, gražu. Gerai pasiėmėt? Taip. Ką tu išsikūrėt jau reikia? Nu, paus. Kaip tik. Mėgiot. Ramiai. Ramiai. Nieba yra. Palės nori? Ir mes dabar nori taip. Estela, pamojuok! Gerai, gerai, viskas gerai. Labas, Spider-Man'ai. Yra voras. Voras, žmogus voras? Taip, voras. Vandens parkas. Mes kad kai atsigavom nuo karščio. Nu, pašok ten kaip tą mokė. Thank you.
su dėdė. Čia su tikrų graikų. Sakau, na, ir sveikų yra. Nu, ką pasakysit? Jau. Taip, mama susimašys. Pavargus nuo atostos. Pabūnam, pakalbam, pasižiūrim į žvaigždutės. Jos gražios. Pasižiūrėk į jūrą. Ai, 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 mano kojos mirksi smėlį. Norėsi taip mokėti? Mhm. Aš turiu tavo sutavę. Taip. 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 Adios. Nu ką, paskutinė diena, vaikai? Atostogų. Kelionė vykusi. Temperatūra viršijo numatytas mūsų galimas maksimalias reikšmes. Estela plaukti išmoko. Kokie dar pasiekimai? Tai Estela, dabar kur persilekėrėm? Kaip ten tas vadinasi? Blue Laguna, ne Blue Laguna? Ten ta... Nu, žodžiu, persikėlėm prie jūros. Ate. Kur sesė? Kur palikai sesė? Namuose. Nežinai? Namuose. Namuose. Stela, nebevalgai jau? Nu šaunuolė.